tie gynyboje tik pulme, mes tvėrėm kamuolių, gynyboje nešnekėjom. Taip ir gavos, kad mes kalbėjom ir pralaimėjom varžybas. Nu ką, reikia pasveikinti vyrus su pergale. Kaip antrą kartą po vasaros poilsio susirinkę, gan gerai atrodo. O šiaip su šito jaunimu, tai jaunimas perspektyvus, visada su jais reikia laikytis, visada bėgti metą, visada yra užsivedęs. Teisėjai linkėjimai. Ačiū. Tai va, tai o šiaip ką varžybos buvo įtemptos, kaip matėt, visada taškas ir kaip ir tašką. Bet vyrai pas mus daugiau gal su patirtim, su, jeigu neteisėjai, tai iš jūs būtent gal labiau laimėjai. Ne, teisėjo, gerai. Galiu pagirti šį kartą teisėjus. Ačiū Dievui. Neturiu nieko prieš. O šiaip tai, manau, kad ateityje šitas jaunimas tik tai stiprės, tik tai sužais, jie sportuoja kiekvieną dieną. O ką mes jau sakant, jau po visų stipriųjų klubų atėję susirinkę pažaisti savo malonumui, bet stengsime šiais metais kažką pademonstruoti.